O dabar pabandom šitą dainą pagroti truputį įdomiau. Kaip matote, natas, tabulatūra. Taigi pagrosime sujungdami tiek melodiją, tiek bosus, tiek ritmą ir akompanimentą. Vėlgi, ką aš padariau, grodamas intro. Jeigu iš pradžių mes grojame 7 pozicijų G akordą, ir paskui šokti į pirmą poziciją mane labai skambėjo. Taigi aš pasiėmiau paprasčiausiai G akordą ir šitą natą, kur naudojama 7 pozicijoje, čia yra Si ir Do. Aš pagrojau pirmoji pozicijoje, ar ne, Si antras stygalais. Taigi viršūnėje laikiau kaip G akordą. Ir su dešinio ranka užgavau nuo antros stygos. 4 kartus. 1, 2, 3 kartą dabar užgaunu ir greit pastatau pirmą pirštą. Ir vėl užgaunu. Ir kad būtų šiek tiek sodriau, pridedu bosą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Ir pagrojus šitą intro galiu groti toliau melodiją. Groju tokiu pačiu principu. Užgaunu bosą su melodinė nata. Bet užgaunu ne tik tai melodinę natą, bet kelias stygas. 2-3, kiek išeina. Kartu su bosu. Šitai teks pasimokyti, kadangi nykštys eina į apačią, užgaudamas bosą, o į pirštas eina per kelias stygas. O toks kryžminimas. Ir paskui tik nuo kiekvienos melodinės natos pagroju taip pat į viršų su pirštu, užgaudamas 2-3 natas. Kaip mačiau, nuliukas ir trejetukas G akordą, todėl turėdamas G akordą nespaudžiu niekom pirmos stygos, kadangi man reikalingi tik bosai ir melodija, kuri bus ant antros stygos. Turiu G akordą, sujungiu bosą ir melodinę natą, dar kartą melodinę natą, tada pridedu pakitusią melodinę natą vienetuką, ir pridedu su 4 pirštu melodinę natą trejetuką ir gausi. Tokiu būdu sujungiu melodiją, bosą ir turiu akompanimentinius garsus. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Turbūt sunkiausia ir daugiausia teks pastangų skirti, grojant su kryžminant šitą, kada grojamas bosas į apačią ir melodiniai garsai į viršų. Viskas. Toliau C akordas. Bet kadangi tik 2 ilgos natos, 2 ilgi garsai, todėl aš tuštumos. Tai aš visų pirma tarp tų 2 ilgų įterpiu mušimą. Mušu per apatinės stygas ir vėl. Vietoj to, kad daryčiau su kryžminėmis pirmą bosą ir pirmą stygą sujungdamas ir paskui dar kartą, tai aš tarp jų darau mušimą. Tam, turėjo būti tam. O aš padariau ir dabar, kaip matote, vėl yra pauzė, tai aš paprasčiausiai mušu su dešinio ranka ritmą. 1, 2, 3. Ir šiuo atveju gausi tam. Lietu. Ir dabar 1, 2, 3. Dėjau 3 garsus. Ką?
ištušuoti pauzę ir paryškinti ritmą. Lė, do. Ir taip jungiu visą melodinę partiją su akordais ir su ritmu. Gaunasi. Dabar sekantis taktas, vėlgi pauzė. Aš ką darau? Pagroju vėlgi ritmą. Bet šiuo atveju aš panaudau, užgavau bosą, pirmą stygą, kad būtų du garsus. Gali vėlgi pirmą stygą išgauti kelis. Tada ją pačia 2, 3. Gausi. Toliau groju nuo melodinio garso. Išga. D akorde. Tai aš negalėjau užgauti daugiau stygų, kadangi yra tik bosas. Renata, ketvirta. Melodija yra ant trečios stygos. Tai aš tik dvi užgaunu šitas stygas. Išga. O čia galiu dvi. Išga. Perstačiau ant vienetuko. Tai aš viską, kas buvo D akorde, palikau. Kadangi pirmos stygos neužgaunu, o antra styga, man nereikalingas tretukas, bet kadangi melodija yra do nata, vienetukas. Gausi iš nuo melodinios natos vėlgi viršų. Iš. Giedra. Tam padariau tą patį, kadangi du garsai, viens, tarp jų įterpiau mušimą, vėl mušimą, giedra, ir trys garsus. Giedra. Toliau E akordas, darau tą patį, bosą. Ir užgaunu pirmą, šiuo atveju aš užgavau antrą stygą, man gražiau skamba, galit pasirinkti, kartu, viens, du, trys, viens, du, trys. Tai čia E akordas, kadangi yra pauzė, viens, du, trys. Ir toliau vėl nuo melodinės natos, iš pradžių kartu su bosu. Užgaunu garsus, įterpiu ir duodu ritmą. Keičiu akordą. Sugroju vietoj pauzės. Vienas, trys ir melodija. Taigi prisiminkite, jeigu norėsite taip groti pilnai, groju melodiją su akordais. Iš. Nuo kiekvieno melodinio garso į viršų. Tada kordą, kadangi dvi natos viens, tarp jų įterpiu mušimą, vėl melodinė nata ir kadangi pauzė, ją užpildau, vienas, du, trys. Tada vėl pauzė, aš ją užpildau vėl, vienas, du, trys, užgaudamas bosą ir kokią nors stygą, kuri yra tame akorde. Ir vėl nuo melodinės natos. Kreipkite dėmesį, kad aš groju G akordą. Aš neimu šito, nes man patogiau nuo antros stygos. Aš pirmos stygos nenaudoju. Melodinė nata nuo antros stygos.
Ir jeigu aš keičiau, pirmas styga skambėtų ne taip, aš turėčiau prispausti šitą G akordą naudot. Bet man žymiai patogiau groti G akordą antrų, trečių pirštų ir turėti melodinės natas ketvirtą ir pirmą pirštą. Todėl aš viską groju viduriniam stygom. Tai matot, viens, du, trys tą mušimą, aš groju nuo antros stygos. Lėtą dalį pragrojau išplėstų arpedžių. Ir vėl kaip pradžioju. Ketvertukas, taigi tik vieną stygą, kadangi užlipa labai aukštai. Ir gyvensu.